Sveiki gyvi, Poryt LT komanda, kaip visada, ieško patarimų, atsakymų, klausimų, kalbėdama apie įvairias temas. Šį kartą kalbėsime apie tuos žmonės, kuriems yra labai svarbus garsas. Turėdami išmaniosius įrenginius, dažnai turime unikalias galimybes iš įvairių šaltinių klausytis muzikos, žiūrėti filmus, bet kita vertus, garsas yra vienas iš svarbiausių dalykų, kad girdėtume tai švariai, gražiai ir Edmundas kaip tik turi šiandieną mūsų komandai pristatyti vieną iš įdomesnių produktų, bent jau vizualiai, kaip matau, labai panašių į prabangos prekę, tai yra ausinės. Šiuo atveju mano rankose yra Samsungo AG900 prabangos prekė, tai yra ausinės, ne šiaip sau gerai skambančios, bet kurių medžiaga išduoda ir vat, visas įpakavimas išduoda tai, kad tai yra iš tikrųjų na, pakankamai... Brangi ir prabangi prekė. Brangi ir prabangi prekė. Ją galima prijungti prie bet kokio įrenginio, iš kuriame yra garso šaltinis laidų, kuris netgi pats savaime medžiagos yra tokios gana specifinis. Ir komplektacijoje yra kabeliukas, kuris nu, vat, matosi, vat, kad paimė nu, realiai kažką tokio labai jau... Išskirtinio. Storesnis negu įprasta, jungtys matosi pauksuotos, tokios kokybiškos. Jo, netgi yra lėktuvams skirtas. O čia turėtų būti iš įdomesnių dalykų, ne kiekvienos ausinės yra pritaikytos lėktuvam, kurie iš kėdų kištukai būna ir mes žinom, kad gauname dažniausiai labai pigias tokias plasmasinės vienkartinės ausinės. Kiek suprantu, šitas ausinės galima naudoti su įvairiais kabeliais, matau prijungti ir prie kompiuterio, ir net lėktuve, bet gal netgi galima ir turbūt be laidiniam. Taip, čia yra... Nes čia dabar toks šiuolaikinis vis dėlto dalykas, tai kabelių gali išvengti. Tai yra bluetoothinės ausinės ir bluetoothinių ausinių aistrą turiu. Man patinka bluetoothinės ausinės ir galiu pasakyti, kad tai yra prabangiausias gaminys, ką man yra tekę rankyti rankose ir tai jauti paėmęs rankas iš medžiagų. Visų pirma, čia yra natūrali oda ir yra... Toks perlamutrinis, va čia aš turiu baltas ausinės, perlamutrinė plastikas, metalas ne skarda, o labai matosi kokybiškas ir aš jas bandžiausi ir galiu pasakyti, kad skamba labai gerai, valdomos nes labai... Nes ausinėjom garsas, garsas svarbiausia. Reiškia, greta to, kad garsas yra geras, tai yra realiai iš tikrųjų premium klasės gaminys. Jisai... Be abejo, kaip ir bluetoothinės ausinės paprastai būna, tinka ir bevieliam kalbėjimus, jie va, turi mikrofonus, kurie yra skirti pokalbiams. Ir... Kitaip tariant, prie telefono prisijungęs gali atsiliepti ir kalbėti lygiai taip pat. Visiškai kaip... teisingai, tai yra kitaip tariant, jeigu tu klausėsi muzikos iš mobilaus įrenginio, mobilių telefonų, naudodamasis arba iš planšetės ir tau kažkas paskambino, tau nieko nereikia daryti, išskyrus... bakstelti per štai dešinį šitą bortelį ir atsiliepti. Aš suprantu, kad tai yra įrenginys, kurį galėtume vadinti ir kaip čia laisvų rankų įrangą. Tik aš bandau įsivaizduoti automobilį, kaip atrodytum važiuodamas, reiškia, su laisvų rankų įranga, negirdėdamas, kas aplink vyksta. Bet gatvėje turbūt triukšmo nebesigirdi. Aš gatvėje su jomis būti nebandžiau, bet klausimas labai taiklus, nors tu nežinojai to. Paprastai ausinės, kurios apgaubia ausis, na, iš tikrųjų tave izoliuoja nuo garso. Tik tai ypatingai reti gaminiai turi tą triukšmo slopinimo funkciją, noise reduction funkciją, kuri yra aktyviaus garso slopinimo priemonė. Ir yra knopkytė, mygtukas, kuri paspaudus tą mygtuką, tu gali tą garso slopinimo aktyvę funkciją suaktyvuoti. Kas atsitinka paspaudus šitą mygtuką? Klausantis muzikos, arba netgi jeigu yra išjungtas šaltinis, tu girdi spengiančią tylą nuo to momento. Tai yra, žiūrų miestiečių. Tai yra, jeigu yra triukšminga aplinka, kurioje tu nori klausytis muzikos, tas pas lėktuvas galų gale. Ir čia yra mikrofonai, kurie priima garsą, kuris yra aplinkoje, ir jį sustiprinę paduoda tau jausinės prieš fazių, negu ir iš tikrųjų pats garsas. Ir tokiu būdu, ypatingai žemų dažnių srityje, tau jisai sunaikina visą aplinkui esančio garso foną. Tai yra negana to, kad jos apgaubia ausis ir irgi neblogai slopina
jos iš viso užblokuoja aplinkui esantį garsą. Tokių ausinių, kurios būtų bluetoothinės, kurios turėtų tokį aktyvų garso slopinimą, yra iš tikrųjų labai labai mažai. Mes matome ant ausinių kairės pusės NFC ženkliuką, tai reiškia, kad mes net ir prijungti galim su paprastesniu būdu, su telefonu, jeigu telefonas palaiko NFC funkciją, arba planšetinis kompiuteris, arba dabar jau labai daug kitų įrenginių palaiko NFC funkciją, tu tiesiog prinešęs gali labai greitai sujungti, tam reikia tiesiog nuo kokio 10-50 sekundžių, kad šitas ausinės būtų prijungtos prie tavo garso šaltinio. Bet prijungus NFC funkciją, ką toliau daryti? O prijungus kita išskirtinė savybė, tai yra tai, kad čia nėra garso reguliavimo tradicinio ir taip toliau. Yra va štai šitas dešinysis jo paviršius, kurį braukant į kairę ir dešinę, tu gali perjungti kūrinį, grinai sensorinis ekranas, sensorinė aikštelė, braukant į viršų garsinti, braukiant žemyn tildyti, bakstelius įjungti pauzę, tai yra valdymas yra sensorinis. Apibendrinant šitų ausinių, reiškia šitos ausinės kaip tokį įdomų gaminį, galiu pasakyti, garsas geras, medžiagos premium. Nu, medžiagos matosi, čia toks, vėlgi grįžtim turbūt čia kaip prabangaus automobilių matosi apdaila, tokia reiškia oda, perlamutinė spalva, valdymas, aš suprantu, reiškia sensorinis, galima kabeliais prisijungti. Metalas jau neskarda, o greičiausia kažkokia kita technologija darytas. Bet medaus spalvos, nes čia, aš suprantu, reiškia yra, visoks dalykas. Yra juodos ir yra štai šitokios baltos. Žodžiu, ir vyrams, ir moteriams. Taip, aš manau, kad aš vasarą apsirengęs su šviesios ausinės. Turėti gali dviejas, jeigu kas. Jo, bet gaminys yra iš tikrųjų vertas dėmesio. Jūs jį pamatę parduotuvė, būtinai pasibandykite ir jeigu jūs norite na, tokio iš tikrųjų ne tik tais gerai skambančio, bet gražaus aksesuaro, jisai yra, gaminys šitas yra jums. Man bet kuriuo atveju labiausiai patinka jungtis, kad gali net lėktuvę naudotis ir išsiskirti iš visų kitų. Tiek šiandien apie ausinės, kurias pristatė Edmundas. Na, o mes susitiksime kitose mūsų poryt LT apžvalgose. Aha, that's right.